Nu, tai dabar galite ko nors paklausti, jeigu norite. Čia dar yra visokių šiaip dalykų, papasakotume. Čia nieko manęs neklausė. Vėliau? Čia kažkas manęs paklausė šiandien. Remigijus Mikelionis, BVP bendroji pridėtinė vertė. Ne. Ne, aš taip nesakiau, nežinau, ką aš čia turiu galvoj. Reikia prie bendros pridėtinės vertės pridėti dar perskaičiavimą. Aha, taip. Ten skaičiavom mūsų pajamas, nu, kaip visada, visada svarbiausia tą, ką mes turim ir ką iš tikrųjų turim. Man toks klausimas. Sodra yra lyg ir mūsų pajamų dalis, nes nu, kažkada jinai bus kompensuota. Taip. O kodėl ten nėra GPM-o lygiai tuo pačiu principu? Juk iš tikrųjų GPM-as irgi yra kompensuojamas, nes mes per tai gaunam savo vaikam mokymą, darželius, gydymą. Ne, vat. Iš čia. A, supratau. Jis prie atlyginimų pritabėtų. Tiesiog, kada skaičiuoja nacionalinę sąskaitą, sudeda tas mūsų pajamas ant popieriaus, plius mūsų sodros įmoka. Jis yra įdėtas. Ir GPM-as, ir privalomas sveikatos draudimas. Ne, ne, čia aš gal tiesiog, Jis va čia. Iš tikrųjų kompensacija yra padaryta, kompensacija dirbančiams yra du dalykai. Algos atlyginimai, nu, mes vadinam darbo grupę, plius sodra, taip? Ten vadinasi darbdavių socialinės įmokos. Nu, tai yra tai ką. Bet ir tas pats žmogus užsidirba savo tuos pinigus, tai yra jo pajamos. Ir toje pirmoje dalyje yra mokesčių kalkulė. Na, dar ko nors norite paklausti? Taip, žinoma. Praktiškai infliacija kažkur tai stovi šone. Ar galima taip sakyti, kad jeigu BVP padidėjo 6%, jei infliacija buvo 6%, tai BVP nieko nepadidėjo. Vienas, nes pinigai nuvertėjo 6% ir... Tai skaičiuoja BVP, suskaičiuoja BVP einamosiomis kainomis, nu, to meto kainos vadinasi, ir dabar BVP skaičiuoja apimtimi tokia, grandinė susieta apimtim. Iš tikrųjų yra, kada jūs matote skaičiuką, bet tas, kad pernai padidėjo 5,8% arba 6%, čia yra jau įvertinta infliacija, čia yra realus prieaugis. Čia yra realus prieaugis. Aš ne visai šitą norėjau pasakyti, kai kalbėjau apie infliaciją. Iš tikrųjų, jau pačioj pradžioje aš jums pasakiau, šitie daiktai turėtų vadovėlyje ir tam pirmam skiriuke jie viens ant kito sugula, taip? Realiai jūs negalite niekaip įvertinti, kiek, pavyzdžiui, šitame stale yra darbo staliaus, kiek to, kas pagamino plokštę ir kiek to, kas yra tas, kuris sugalvojo tą stalą daryti, taip? Tas pasidalinimas yra derybų objektas. Aš va dėl to tas prosangas dinu. Tai tu gali parduoti savo darbo jėgą ir labai daug padaryti, bet jeigu tavo derybinė galia yra silpna, tai tavo pajamos bus mažos. Iš kitos pusės sėkmingai tu gali turėti stiprią derybinę jėgą, kodėl nors ir sugebėti nulupti per didelį atlyginimą. Taip irgi būna. Taip, rezilei tu nieko nesukuri, bet gauni. Čia iš visų pusių gali būti. Aš niekaip nesakau, kad darbuotojai visada turi nuostolį. Kartais jie turi pelną ir nieko nedaro, kas tokių nesat matę. Būna tokie, nu, darbė vaikšto. Tiesiog jiem pasisekė. Kažkieno sąskaita. Tai vadinasi, tu suderinti labai sunku gali. Kitas dalykas, įvertinimas to, ką pagamina. Iš tikrųjų, tiesiog aš jums pasakiau tokį daiktą, kad vienoje pusėje mes turim realius daiktus ir jų vertės mums yra, nu, irgi sudėtingas dalykas. Vertės atsiranda rinkoje. Tu gali labai daug įdėti darbo ir, pavyzdžiui, nepirks, tai daiktas lyg neturėjo vertės. Šis vertės klausimas ekonomikoje yra praktiškai neįsprendžiamas. Nu, yra įvairiausių konstrukcijų, ten viena vyresnio amžiaus žmonės mokėsi, viena iš daugybės. Markso pasiūlyta variantą, bet jis yra, nu, iš tikrųjų, sunkokai. Nu, jis labai gražiai teoriškai atrodo, praktiškai neaišku, ką su to daryti. Tai iš tikrųjų, kas yra tada infliacija? Infliacija ta, kada mes įsijaučiam per daug atotrukį, per daug aukštai vertinam tai, ką padarėm. Ne tiek sukūrėm gaminio realaus, kiek finansiškai jį įforminom didesniems. Bet čia yra, nusakau, čia yra, čia tu negali suskaityti ir žinot galo. Taip? Tiesiog infliacija visada parodo, kad per daug kiekinių pagaminta mažiau, negu kad yra. Tokia. Tarkime, tai yra viena iš labiausiai paplitusių infliacijos suvokimo formulių, kuri vadinasi kiekybinė pinigų teorija.
Kartais ją kritikuoja, bet logika yra panašiai. Na. Ar turite klausimą? Taip. Turtas niekaip neįsiskaičiuoja, turtas tai BVP, tai yra tai, ką naujo per metus padaro, naujos pajamos. Jeigu jūs imate paskolą iš banko, tai jinai taps BVP dalimis, kai jūs tą paskolą kam nors sunaudosite. Jūs, pavyzdžiui, pasimate paskolą ir nusiperkat už ją būstą, taip? Nu, jeigu jūs nusiperkat naują būstą, tai akivaizdžiai iš karto atsiranda visai naujas gaminys. Jeigu jūs perperkat... Ne, tas užstatymas yra jums tiesiog suteikia galimybę gauti pajamų. Tiesiog tai yra jūsų, nu, generuoja pajamas, kurias jūs galite paversti išlaidomis. Kai jūs tas pajamas paverčiate išlaidomis, jos virsta, nu, naujų produktų, nes kažkas jum kažką parduoda, taip? Jūs galite čia elementariai šaldytuvą taip nusipirkti ir jau šaldytuvas virsta BVP dalim. Jūs generavote šaldytuvo, nu, gamintojams pajamas. Aš paaiškinau, taip? Tiesiog, kodėl ten tas turtas buvo dėtas, jeigu žmonės turi optimistinius lūkesčius, jie daugiau, nu, būtent todėl daugiau ir vartoja, kad jie užstatinėja, arba jie turi jausmą, kad jie gali išleisti, nes jeigu kas, jie turi turto, nu, ir jų turtas nepinga. Čia tiesiog yra psichologinis toks fenomenas. Jis kartais labai svarbus. Per tokius vat, pakilimus, kai ekonomika turi nekilnojimo turto bumą, pavyzdžiui, tai virsta labai tokiu. Oi, sakė ekonomistai, matėsi. Kažkodėl tai niekas nereagavo. Nu, daug kas reagavo. Bankai reagavo, pavyzdžiui, labai naudinga. O jiems labai naudinga reaguoti davo. Kodėl, žinokite, nežinau, ponas Nausėda apie tai daug šnekėjo. Iš tikrųjų labai. Truputėlį vėliau, bet irgi šnekėjo. Margarita tikrai kalbėjo. Klyvienė keletą kartų sakė labai. Tai prisimenu, netgi turėjo tokių labai rimtų viešų ginčių. Man vieną kartą patiko, bet man atrodo, kad būtent buvo ginčas ponia Klyvienė šnekėjo ir sakė, jinai pirmoji pasakė tokį gana, man atrodo, kad būtent jinai pirmoji pasakė tokį skaičių, kad nekilnojimasis turtas gali atpikti iki 25%. Ir tada jau tie turto vystytojai, kaip jie ten vadinasi, nu, tai ten, man atrodo, buvo Vulis to konkrečio atveju laidoje, tai tiesiog isterika krito ir sakė, man labai patiko jo logika, sakė, kad... kokias jūs čia nesąmonės kalbate, rezultate yra apie minus 40, taip? Kokias jūs čia nesąmonės kalbate, žmonės taip neturi būsto, jūs sakot, kad jie piks. Nu va čia tai buvo visos ekonomikos, man atrodo, šedevras. Nu aš irgi, pavyzdžiui, neturiu jachtos, bet mano, nu, kažkaip neįtakoju jachtų kainą, nes, nu, kažkaip neaišku, iš kur aš jas pirksiu. Taip ir su tais būtais žmonės, nu, ta prasme, aš nežinau, tiesa, man jos reikia, nu, bet jeigu, pavyzdžiui, nu, turėčiau, gal nusipirkčiau, kai jau nėra ką veikti. Bet ta prasme, nu arba šiaip yra visokų daiktų, kurio aš norėčiau, čia aš jachtą gal kvailai pasakiau, bet aš tiesiog jų neperku, nes neturiu pinigų, taip ir su tais būstais, taip mes turime didelį stygių, ne, nu, būstų, bet žmonės neturi pinigų. Tai čia ir pinigų neturėjimas, ir daugybė kitų parametrų veikia. Sakė, žodžiu, negalėtum sakyti, kad nesakė. Įvairiai kalbėjo, tikrai žinokit, aš čia kažkada sėti. Labiausiai, man atrodo, šukavo tie, kurie statė tas visas perkunkėmis. Tai jie labai rūpinosi, kad jau čia visi labai norėtų. O kas statė perkunkėmis? Perkunkėmis statė tie patys bankai, nes jie finansuodavo tą verslą. Na, tai čia tiesiog yra susijęs dalykas. Šiaip daugybė rodiklių ekonominių rodė, kad ekonomika yra perkaitimo būsenui. Bet būkime sąžiningi, jeigu ekonomistai jums galėtų pasakyti, kad šitas skaičius reiškia tą, o šitas skaičius reiškia tą, tai čia būtų ne mokslas. Ir ne, tai aš čia samprotauju. Čia gal ateitis, gal čia, pavyzdžiui, nu rytoj, aš nežinau, pradės nustebuklai darytis. Taip atsitinka kartais. Tai sunku pasakyti, bet tiesiog tendencijos rodė, kad ekonomika yra perkaitime. Bet visi svarstė, paskui vienu metu visi svarstė klausimą, aš turiu pasidėjus ir tekstus, ir kompiuterio įrašus, labai svarstė, ar čia, nu, kad jau ekonomika negali taip ilgai jau aukti, jau kad yra požymiai perkaitimo, bet tada pradėjo samprotauti, ar švelniai leisis, ar jau labai staigiai. Mes nestaigiai leidomės, mes be parašiuto tieškėmės visiškai, tai tapsime, mes tiesiog tieškėmės rezultate, taip niekas nesitikėjo. Bet kad bus nuosmukis, tai daug kas kalbėjo. Nes nu irgi ten paramet.
Nu, bet po to, kai vakar laikraštyje paskaičiau, kad užstatęs namą, kuris yra 7 milijonų vertės, bosas pasiskolino 20 milijonų bankė ir prisipirko su akcijoms susietų obligacijų, nes jam sakė, kad pelnas garantuotas, aš jau galiu patikėti, ko nori šitoj šaly. Dabar man jau čia jau, nu, ir pavardė žmogaus bosas, ir mokslininkas, jis daktaras, žinot, jis vadybos mokslo daktaras. Turėtų lentelę jam KTU prie universiteto prikabinti, nes čia jūs produktas. 20 milijonų pasiskolino. Klaipėdiškis čia. Tose, jis toks visada atrodė, nu, krūtas. Jis taip, nu, iš tikrųjų ir radikaliai taip pasiskolino. Jis jau palūkanų sumokėjo 400 tūkstančių. Tai kartai žmonės labai keistais dalykais tiki, nu, bet ir rizikuoja. Kas? Nu, bet kažkaip į priešingą pusę. Aišku, jeigu Sorošui būtų nepasisekę, tai būtų blogiau negu Barbosui, bet jis... Nu, ne, jisai dabar reikalauja, kad teismas panaikintų, nes jį bankė apgavo. Man labai patiko viena ponia Facebook'e, pas mane parašė, man labai patiko jos komentaras, jinai parašė, aš jau 3 kartus pirkau vikingų loto ir dar neišlošiau. Mane apgavo, aš reikalauju kompensacijos, nes man aiškiai sakė, kad yra didelis išlošimas. Ir jau 3 kartus neišlošiau, tai čia... Tai iš tikrųjų, nu, nežinau, ar taip labai rimtai reikia jau ten klausyti, nu, klausyti. Aha. Kaip ten atsverdavis? Kaip suprasti? Ką tu rašą klausyti? Kaip ten atsverdavis? Na, jinai faktas, kad tie procentai, ta transferdavis, procentai išleidžiami su kiaunimis. Aš tiesą pasakius, negaliu tau labai staigiai atsakyti, reiktų pažiūrėti, bet mano supratimu, vat mano, širdis man sako, aš net kaip padėmėsiu, turbūt labai gražiai išlaikom panašų. Kadangi iš tikrųjų pas mus yra kokia situacija. Mes visas tas socialinės išmokas ir valstybės sektorių laikom ant to absoliutaus minimumo. Nu, žemiau prasidės chaosas. Reiškia, ten nelabai yra kur judesių. Taip? Aišku, kai kuriuose vietose yra mano supratimu iš tikrųjų yra persistengta. Galima būtų mažinti, bet užtat yra kai kurių vietų, kur nieko nėra. Nu, man jau ten mane prakeikia kažkas, tai, bet, nu, tikriausia, dar prakeiks, bet iš tikrųjų, tai man atrodo, kad yra smarkiai išpūstos išlaidos švietimui. Jos visiškai nekrenta. Vaikai iš Lietuvos išnyksta dėl to, kad negimsta arba dėl to, kad išvažiuoja, o mokytojų skaičius tai vos vos keičiasi. Nu, ir, pavyzdžiui, lietuvių idėja ten prisisteigti kiekvienam kaime mokyklų. Savaime visai graži idėja, aš nieko prieš neturiu, tik tai tada pasakykite, kas mokės mokesčius. Kas? Nu, jeigu mokyklo yra 10 vaikų ir jiems toli važiuoti į centrą, nu ir sako 10 vaikų ir mokins. Bet tai kokio brangumo šitie vaikai, taip? Aišku, tada randamas labai gražus argumentas. Aišku, ten reiktų kiekvieną kartą dar pažiūrėti, gal tikrai ten kažkaip labai sunku tą vaiką nuvežti, taip? Nu, tai nemokytojo nepaliksi, bet gal tada jį galima, nu, sovietiniais laikais kažkaip tai nieko neįvyko tragiško, kai tie vaikai būdavo savaitę, sėdėdavo, nu, kažkokiose tenai, nu, internatuose, taip? Taip, nu daugelyje pasaulio šalių taip yra. Paskiau šaukė, kad vat įsivaizdu, ar autobusėlis. Sakė, negali vaikas autobusėliu 300 km važiuoti. Gali. Aš specialiai patikrinau, Danijoje yra vietų, kur 50 veža. Į vieną pusę 50. Aišku, kad tragedija, bet ką daryti? Nu, valstybė, nu, negali sau leisti, nu, kiekvienam vaikui pastatyti mokyklos, nes jam toli, nu, čia tiesiog reikia atsisėsti ir pradėti galvot, ko tu iš to nori, tai... Čia tiesiog yra, matot, čia yra visuomenės susitarimo reikalas. Aišku, kada, pavyzdžiui, sako, mokykla yra kartu ir tam tikras kultūros žinynis, tam tikra, nu, logika atsiranda toje vietoje, tam tikra infrastruktūra, taip, bet tada visiems viskas turi būti skaičiuojama. O jeigu tas kaimas yra toksai, kad visa socialinė infrastruktūra ir visi veikiai gyvenant pašalpų, dar jiems mokykla stovi, nu, palaukit, nu, tai irgi yra visuomenės, nu, pinigai. Nu, dar, nu, taip, dar ligoninės nori. Tai, suprantate, tai su to viešoju sektoriu mane taip labai dažnai kaltina, taip iš dangaus ištrauktom tezėm, kad aš esu sakanti, kad jis turi būti didelis. Jeigu jūs atkreipėdėmės, aš pasakiau, jis turi būti proporcingas galimybėms. Jeigu mes neturim pajamų, nu tada vis vien kažkaip mūsų gydyti reikia, taip? Nu, jeigu turim pajamų, galim daryti privačiai, bet tada nepamirškite, kad tada automatiškai atlyginimai kyla. O jeigu kyla atlyginimai, tai iš ko tada jūs, nu, kaip jūs konkuruojat? Nu, ta prasme, čia yra, nu, čia yra vat, sudėtingi klausimai, kuriuos reiktų analizuoti ir kurie neanalizuoja. Tai vat, man tai taip matosi. Kas liečia atlyginimą,
Kodėl nėra valdiškos? Vienas, žodžiu, vienas sako, kad čia priklauso, jūs vis sakot, kad, kad gydymas turi būti dengia valstybė, taip? Nu taip, kadangi mažai uždirba. Kadangi dauguma žmonių gauna ne. Stomatologija, jinai kaip atskira šiša, gaunasi, kaip negydymas. Nu formaliai, jeigu aš gerai suprantu, bijau, kad nesu didelis specialistas, bet nesu buvusi pas valdišką dantų gydytoją. Paskutinį kartą turbūt mokykloje ir kai dar dabar prisimenu, tai geriau mirsiu, bet nenoriu daugiau. Nu bet tai buvo senai, nu, į mane pažiūrėjus matosi, kokiai 75-ais. Tai iš tikrųjų kažkaip formaliai egzistuoja tas sektorius. Tik tai ten. Globaliai paėmus, ne tai, kad jūs čia konkrečiai, va aš noriu nuveisiu, noriu ten nuveisiu. Ne, nu kad mes neturime tokio sektoriaus. Iš tikrųjų, tai ten kažkokie taip jeigu pasižiūrės, tai labai didelis. Čia reikėtų aiškintis, nors tiesą pasakus, kiek aš suprantu, tai tos paslaugos nelabai gali būti dažnai pigios dėl to, kad nu yra ten ir tos visa. Sąnaudos yra didelis, nu ten, nu. Studijos brangios. Nu. O ar apskaita tada mokesčių tenai? Nežinau, ta gydytoja, pas kurią vaikštau, iš manęs visada, man visada duoda čekutį, tai ta labai griežtai. Moku kortelę ir jinai man išduoda visada čekutį, reiškia, jinai tikrai turi tvarkingą apskaitą. Tai aš galiu dar ir padėti tada, jeigu jūs mokat kortelę, tai jai jau tas pats, ar duotim čekutį, ar neduotim. Ne, nu tai taip, ta prasme, jos pinigai yra fiksuoti. Yra, taip, aš tai tą ir noriu pasakyti, jinai fiksuoja. Aš jį išmetu, ta čia būti, bet pats faktas, jinai jį fiksuoja. Tai aš dėl savo dantų, kad aišku gali būti, nu, pas mus šiaip Lietuvoje yra jausmas, kad nemokėti mokesčius yra šiaip jau gėris. Nu, man nesenai patiko, aš nuėjau į Galvarijų turgų, nusipirkau ten pundelį svogūnų laiškų, tai ir jau einu, 3 litai ten buvo. Tai tas vyras, kuris jau ten tos man pardavė svogūnus, bėgo per visą salę ir šaukė, ponė Maldeikė, nepaimkite, jūsgi čekiuko nepainėt, jūsgi čekiuko. Ir davė man tos 3 litus, aš suprantu, aš gavau čekiuką, kiek žmonių aplink kitų gavo, aš nežinau. Bet jis buvo labai laimingas, galėdamas man tačiau sakiau, dėkui mes, mano. Tai aš iškovoju, aš taip neprašiau. Nors aš mačiau, kad jis mušė, bet jis išreikalavo, kad ir paimčiau finišą. Taip, aš kažkaip nepasakiau, šiaip ten yra toliau paaiškinimas, daug kas neįeina į BVP. Šiaip BVP nėra toks rodiklis, kuris suskaičiuoja viską, ką mes pagaminam. Bet realiai Lietuvos BVP turėtų būti kokio 15% didesnis. Aišku, diskusijos skaičiai yra nuo kokio 15, čia oficialų skaičius, iki kokio 30% būtų didesnis BVP, jeigu šešėliniai trauktumė. Nu, iš tikrųjų, tai statistikai tai vadina ne šešėlinė ekonomika, o neapskaitoma ekonomika. Neapskaitoma ekonomika yra neišvengiamas dalykas. Pačios skaidriausios šalis turės apie kokį 10%, iki 10%. Lietuvoje netrodo taip labai tragiška. Yra sektorių, kur tiesiog nelabai apsimoka apskaitinėti. Analogienos korepetitoriai. Na, aišku, būtų gražu, kad jie visi ten turėtų. Nors, pavyzdžiui, kai mokytojai daro streikus ten, dėl to, kad atlyginimai maži, nu, tai tegul tada pastreikoja vienas prie kito namų. Nes dalis mokytojų netokia maža, ten turi papildomų pajamėlių. Nesakau, kad jau ten visi, bet tikrai, bet yra ypač ten jau tų mokslų, kur jau ten egzaminai yra. Nu va, tai Lietuvoje yra tokia tradicija nemokėti tų mokesčių, bet Lietuvoje yra ir kita tradicija ir negaudyti, kai nemoka. Tai tas tiesiog irgi tam tikrą prasme destabilizuoja situaciją. Šiaip valstybės yra tos, kurios turi implantuotą į genus žmonių mokestinę kultūrą. Čia yra paskutiniai mokslininkų tyrimai, aš jais domėjausi. Yra šalis, kurios tiesiog turi mokestinę kultūrą ir kurios neturi. Skandinavams labai būdingas susivokimas. Amerikiečiai yra labai orientuoti į mokesčių mokėjimą. Jis stebi vienas kitą, ar čia tu tvarkoj su tuo. Vokiečiai šitą stebi. O lietuviams, na, tai čia tiesiog, nu, yra gėdinga. Čia beveik, nu, beveik kaip ir negražu mokėti, nes tu reiškia, nu, nekrūtas, moka mokesčius. Mes negraikai. Mano mokinė man pasakojo, jinai vasarą dirbo Graikijoje, tai sakė,
prie baseino iš šešią vasarą, jau dabar jau ten sakė labai seka, jau tą mokesčių mokėjimą, tai prie baseino pristatė gultų, o kada sakė, jau ateina tikrinto, tikrinto ateidavo porą kartų per savaitę. Tai visos darbuotojos turėjo papačią turėti maudimukus, jos greitai nusirenginė ir atsigula prie gultų, nes jos užsienietės, jos ateit turistės. Nu ir jo štiesų jos bare dirba. Nu, tai taip graikai kovoja su krize. Nu bet graikai, man taip atrodo, čia aš dabar jumoro tipo pasakau. Man tai atrodo, kad jie tiki, kad jie davė pasauliui demokratiją ir dėl to jiem nepriklauso mokėti mokesčių. Ne, nu, nes jie jų indėlis į civilizaciją yra labai didelė. Nes taip, kai jos klausaisi, tai jiems taip girdisi. Tai. Iš tiesų mokesčių nemokėjimas turi dar ir kitą pusę, nes kai žmonės pamato, kad jiems negrįžta sumokėti mokesčiai, jokių pavidalų, taip, kada jiems reikia. Arba kada jie nesuvokia. Kada jie, man atrodo, kad daugelis Lietuvos žmonių iš tikrųjų nelabai suvokia, kaip jie jos gauna. Mano toks linksmas pašnekesys, ta tema buvo toks. Tikrai tas žmogus nebuvo nei koks ten kvailas, nei ką. Nu, aš normalus, tipinis, tarp kitko, taksistas. Taip, nu, tas verslas. Ir jisai pasakoja, kai 2009 metais jos paprašė jau biškį prisidėti ten verslo liudimus, ten prie sodros ir taip toliau, tai jisai ten labai pyko, iširdo, kažkodėl tai jį buvo pasikvietę profsąjungos ir jau irgi labai jaudinosi. Aš jiems dar pasakiau, sakau, jūs apsispręskit, kurio jūs pusėte šitam žaidime. Bet tas žmogus man pasakė tokį dalyką. Aš matau, kad jis gana jaunas. Sakau, jūs turite vaikų. Kam sakė, aš sako, save išlaikau. O valstybė aš sumokėjau 200 ten kažkiek 50 litų mokesčių, nusipirko verslo liudimą, aš jau save išlaikau, man daugiau nieko nereikia. Tai valstybė aš jau ten tipo daviau, ką galėjau. Palaukit, sakau, jūs gana jaunas žmogus, jūs turite vaikų, sako, taip, du mokyklinukus. Nu tai sakau, tai pažiūrėkit, sako, vien jūsų vaikai valstybėje kainuoja 12 tūkstančių. Jis taip pasisuko mane, sako, nu bet jūs ir kvaila. Taigi mokslas pas mus, sako, nemokamas. Nu, ir suvedat, aš net negaliu, aš tuo momentu tai supikau, o dabar aš tiesiog suprantu, jis iš tikrųjų nesupranta. Ta prasme, tu net negali jo kaltinti. Ir pavyzdžiui, kai aš parašiau vadovėlį ekonomikos vidurinėm mokyklom ir labai pedantiškai vadovėlį bandžiau paaiškinti, iš kur atsiranda pinigai, kad vaikas turėtų sampratą. Tai man labai patiko komentaras, atseit recenzentė, nu kaip išaiškėjo matematikos mokytė, bet ramiai savo recenzuoja ekonomikos vadovėlį ir pretenzijų man ypatingų neturi, išskyrus tai, kad yra labai daug neaiškių dalykų apie viešąjį sektorių. Ir kam apie jį taip daug kalbėti? Taškas ir toliau parašyta, jisgi nieko nekuria. Čia yra mokyklos ekspertė, mokytoja. Nu, pažįsta tą, aišku. Matematikė, kuri leidžia savo recenzuoti ekonomikos knygą ir jos nuomonė, problema knygoje yra vat, būtent tokia. Tai kiek tikėtina, kad tas vaikas iš ko nors mokykloje išgirsta? Neišgirsta. Arba, pavyzdžiui, kai aš reikalavau, kad į vadovėlius į programą būtų įrašyta sąvoka skurdas. Sako, čia neaktualu Lietuvai. Nes masinė psichozė. Neaktualu, sako. Nu, suprantat, nu, aš įrašiau po to, jie nesuprato, aš kitai žodžiais pasakiau. Aš parašiau atskirties gilėjimo problema. Ir tada praėjo, problema yra. Bet suprantat, nu iš tikrųjų, nors pavyzdžiui, vat, Jungtinių Amerikos valstijų vadovėlis ekonomikos ir nemokyklom didžiulis skyrius, nelygybė, skurdas, nu, ta prasme, nu, tiesiog neišvengiamos kiekvienos ekonominiai sistemoje toks dalykas yra, nu ir žmogus tada turi kažkaip save suvokti. Tai mūsų visuomenė labai dažnai savęs nesuvokia ir ne todėl, kad jinai yra, nu, ten kažkokia, tai, nu, blogai su jie, bet, nu, tiesiog nesuvokia. Tai norėti, kad tas žmogus mokėtų mokesčius, nu jis tiesiog nesupranta, dėl ko turi, nes mokslas tai šiaip priklauso. Nu, aš, matot, nežinau, ar Lietuvoje yra blogesni laikai. Aš toj vietoj turiu savo filosofiją ir jinai vadinasi, argi normalus žmogus yra būtinai prikabintas prie BVP. BVP tai yra tam tikras, aš jums pasakoju, kaip tam tikrą žaidimą.
Aš visai nesinervinu, kai ten, pavyzdžiui, nu, kad ir man aiškina, kad jūs ten labai daug gaunat, nes jūs labai nenaši. Nes, nu, čia, nu, nu aš jau pasakom, čia tiesiog anekdotas yra. Tiesiog gal nereiktų ekonomikos pastatyti į gyvenimo centrą. Aš iš vis nemanau, kad tai yra gyvenimo centras. Bet tai yra labai įdomi vieta, kur galima pasamprotauti apie savo gyvenimą ir save pamatyti. Tai, pavyzdžiui, iš tikrųjų tas pats BVP gali tam pačiam verslui labai daug papasakoti, jeigu tu matai, kad nėra kas, nu, matai, kad žmonės 10 milijardų prarado. Nu, tai automatiškai nėra klientų už 10 milijardų. Nu, tai kokio galo daryti prekes? Nu, tai kadangi lietuviai verslus, jie tai nedarimu parodo, kad jie verslus, jie supranta, čia nėra, nu, nieko negūli, taip, nu, gerėjame. Didelis BVP gali būti vieno kiši. Šiaip viešpatė galima, nu, aš nežinau, ką nors, kokia didelė kompanija. Pavyzdžiui, nu, BVP taip nepadarysi, bet, pavyzdžiui, galima padaryti, nu, vieną turtingiausių pasaulio valstybių. Reikia kažkaip Bilą Geitsą su savo turtais perrašyti ant Lietuvos, tada ant visų padalinti. Nu, čia, aš nesąmonę kalbu, aišku, bet, nu, suprantate, žiūrėkit, visi jau esam turtingi. Ar nuo to kas nors pasikeitė? Nieko. Šalis, kuri turi vieną aukščiausių BVP vienam gyventojui, yra ten kažkoks, kažkoks sultonatas iš tų, kur ten vienas sėdi su brunės. Tai vienas sėdi, viską turi, kai iš visų padalino, iš jų irgi nedaug. Nu, išeina labai gerai, bet iš tiesų vienas viską turi. Nu, tai čia tie rodikliai, jie, iš viso ekonominius rodiklius labai rimtai žiūrėti nereikia. Pirmiausia, todėl, kad tai nereiškia, kad nerimtai reikia žiūrėti, bet rimtai irgi nereikia. Jie paprastai labai pasimato kontekstą. O šiaip geriausiai ekonomistai yra tie, kurie turi gerą intuiciją. Jeigu jūs padedat ieškoti nu, analizės, skaitot knygas ir matot, kas daugiausiai išvalgų padaro. Tai ko knyga matematiškesnė, to sunkiau padaryti išvalgas, tas natūralu. Todėl, kad tu darai modelį, tu siaurini tikrovę. O jeigu tu raš ir tada neišvengiamai, tu prikuri likčių, kurios jau apie tikrovę, o apie tam tikrą jos modelį, aprašymą. Tai reiškia, tai nereiškia, kad tai nerimtas darbas, rimtas, bet jis yra kitoks. O geriausia tie, kurie nu pajaučia. Ir iš tikrųjų, nu, dėl to man, pavyzdžiui, taip juokinga, kai aš galvoju, kad nu, politekonomija išnaikinti. Politekonomų darbas ir yra bandyti pažiūrėti, ar įmanoma sistemoje išgyventi. Tai mūsų sistema turi šešėlį ir todėl dar nemaža, kad joje šešėlis padeda išgyventi. Aš dar vieno dalyko tiesą nepasakiau. Dar nereikia pamiršti tų iš tikrųjų labai didelių pervedimų. Per pastarius 4 metus iš emigrantų mes gavom 17 milijardų litų. Jūs įsivaizduokite, kas yra 17 milijardų litų. Arba panašiai 10 metais tai buvo 4,1 milijardo litų pervedimai emigrantai atsiuntė. Tai jeigu visos pajamos, tai yra iš tikrųjų ketvirtis darbo užmokesčio fondo. Nu, žmonės gavo ten nu, vieną sumą, o dar ketvirtį atsiuntė iš užsienio. Reiškia, kai kuriems ūkiams labai pasisekė, nes jie turėjo pinigų susimokėti ten nu, ir dar kažką nusipirkti. Bet automatiškai tie pinigai generuoja ir infliaciją, taip? Tai tada tie, kurie neturi tų iš užsienio atsiunčiančių, jie pakliūva dar tragiškesnė situacija ir mažos pajamos ir iš užsienio ateina, o kainų tai spaudimas yra šitų pinigų iš išorės. Čia irgi yra nu, problema, apie kurią kažkodėl nelabai kalba, bet jinai, nu, man tai numatosi, kad jinai tokia egzistuoja. Didelė. Nu, matote, kaip gerai. Nu, aišku, jeigu yra tie pinigėliai, kažkiek ten 4 milijardai, tai tie 4 milijardai išlaidų yra kažkieno 4 milijardai pajamų. Tai aš tą prasme nesiginčiju. Bet yra daug niuansų, kas su tom pajamom po to atsitinka. Tai vėlgi, tu negali pasakyti, čia gerai ar čia blogai. Tu gali pasakyti, tas gerai, o tas blogai. Nu, dar kartą, ką aš visą laiką noriu pasakyti. Į PVM nuvirsta, nu. Bet kai sako, kad, va, pavyzdžiui, tie patys pensininkai, jie moka mokesčius, todėl, kad kai jie perka ką nors PVM, jie moka. O šešėlis, nu, suprantat, aš manau, kad šešėlis šitoj situacijoje, kur yra dabar Lietuvoje, yra neišvengiamas. Gal kam nors labai nepatiks, bet manau, kad tai ir gerai, kad tie žmonės šešėlyje sėdi. Todėl, kad jeigu jie gali uždirbti tokią sumą, iš kurios jie negali pavalgyti, jeigu turi vaikų, nu, tai tada gal jau tegul geriau jie sėdi šešėlį pavalgę, negu jie sėdi skaidriai kapinėse. Nu, tai būkim sąžiningi, nu, tai, nes skaidriai kapinėse vis vienesi neskaidrus, nes pakasa kapinėse. Nu, nesimato tavęs, tu nebeskaidrus. Tave pakavojo, nu, kaip sako aukštaičiai, nu, pakasa. Tai aš netgi neironizuoju. Nu, ką ar kas nors nesupranta, kad neįmanom pragyventi 690 litų.
Visigi supranta, tai kam apsimetinėti kvailiais. Nu, tai man šitas apsimetimo žaidimas, kaip sovietiniais laikais, visą laiką aiškindo. Aš gerai prisimenu tėtę, kuris nekentė kai kurių sovietinių dainų, ypatingai nekentė tokia buvo daina Širaka stranamaja radnaja. Nu ir ten pro laisvę. Tie, kas dar nemokat rusiškai, sakyti, kad plati ta mūsų šalis, nu tipo ana sovietinė, taip, nu ir ten laisvės daug. Upių ten visokių. Nu ir... Tai jisai sakė, kad šitą dainą jiems leisdavo visą laiką. Ir ten pro laisvę, kaip, nu, ten, kaip tu ten laisvai kvėpuoji. Nu, vyresnė kartą prisimena tą dainą. Tai šitą dainą jis 10 metų klausėsi lageryje, gulagė. Sakė, kiekvieną rytą mums ją užleisdavo ir mes klausydavom, kaip laisvai kvėpuojam. Tai čia truputį ir cinizmo yra. Nu, tai lygiai taip pat, kai sako, verslas daugiau mokėti negali. Nu, taip pat, tai ką žmogus turi nevalgę sėdėti, tai tegul bankrutuoja. Nu, čia yra Adamas Smitas galų gale, taip, nu, elementariai. Jeigu jau, ypač nesuprantu liberalų, liberalams tai būtų šventa tiesa. Išteklius nepadengtas, reiškia, turi būti pakeltas. Reiškia, pasako žmogui, ir tada vadinasi, visi supranta, kad žaidimas yra kvailas. Ir tada ką tas žmogus daro? Arba, pavyzdžiui, ta pati, ką tos daro Lilijos moteris. Įkainis nustatytas kažkoks debilinis. Nu, šiais debilinis, kitaip jo nepavadinsi, taip? Nu, negalima už 11 litų šitoj šaly pasiūt švarko. Tiksliau, pasiūt gal ir galima už jį tiek sumokėti, bet išgyventi už tokį siuvimą negalima, o darbas vergiškas. Ir šeštadieniais dirba, ir viršvalandžius dirba. Taip, reikia dadirbti, net kitos 500 reikia kažkaip užsidirbti. Tada tų pinigų nėra, tada jos eina socialinių išmokų prašyti. Nu, tai sąžiningai pasakykime, tada mes visi ir sumetam tos pinigus. Taip, šitai, ne tai moteriai, kuriai damokame, o tai, kad jinai galėtų tokį verslą turėti. Tai gal tiesiog bankrutuoja normaliam pasauliu, bankrutuoja. O kokiu būdu apskaičiuojama, kiek yra šešėlyje? Kokiu būdu skaičiuoja, yra keletas būdų, paprastai per pinigų srautus. Nu, vat, irgi netiesioginė to žodžio prasme iš šito rato bando išvesti. Kiek yra tų visokių pinigų srautų, kurie neapsiskaičiuoja? Toks yra pakankamai matematinis mąstymas. Aišku, dar yra toks ekspertinis būdas. A, čia klausimas atėjo, ar kariuomenė kūrė BVP, ar tai valdžios išlaidos? Kūrent yra ekonominių gėrybių, kurios yra kitų gėrybių apsauga. Tai jeigu mes neturėtumėm kariuomenės, nu, arba priimtumėm tokią sąlygą, ar dar ką nors, tai visiškai natūralu mes galėtumėm, nu, ne, važiuoju, draudimas nieko nekuria ir policija nieko nekuria, jų kūrimas produktas, kad kitus saugo. Nu, čia tiesiog susitarimo objektas. Aš tikiuosi, kad atsakiau. Dar ko nors čia manęs, taip kad jinai tiesiogiai nekuria, bet jinai susaugo kitas. Ir tai yra jos pozityvus teigiamas vaidmuo. Kažkas apie našumą. Palaukite, tuoj mes apie našumą. Čia aš tiesiog ponas Mikelionį jums po to atskirai atsakysiu. Čia iš tikrųjų, aš atsiųsiu jums tas. Dabar, palaukite, čia manęs dar, aha, čia dar klausimas yra pro našumą. Minit darbo našumą. Sakote, jog šveicaras ir lietuvis dirba taip pat našio, skirtumas toks didelis nėra dėl sukūriamos pridėtinės vertės. Aha, iš tikrųjų, geras klausimas. Ar pakartot? Žmogus klausė, nu, aš taip suprantu, jis mane girdė, aš čia nesusiorientuoju tose technikos. Čia yra viskas mistiška, tai. Tai, nu, dar nėra taip mistiška, kaip vaikystai, kai televizorius žmogus sėdi, bet visiems. Tai iš tikrųjų, klausimas yra labai geras. Klausimas skamba taip. Bet, nu, aš aišku nesakiau, kad mes lygiai taip pat našiai dirbam kaip šveicarai, bet sako, nu, tai iš kur atsiranda tas didelis skirtumas? Iš tikrųjų, iš kur atsiranda tokie dideli skirtumai, kad, nu, Lietuva iš tiesų turi, jeigu paimti Lietuvos darbo našumo lygį, tai jis sudaro apie 60% Europos Sąjungos darbo našumo lygio. Tai kur yra ta visa logika? Sistema pati generuoja našumą. Šveicarijoje, aš manyčiau, labiausiai jų darbo našumą generuoja jų labai tvarkingai, funkcionaliai veikianti visa sistema, kur viskas yra labai subalansuota, kur visiškai aišku, ką kas veikia. Didelė dalim moderniose sistemose, sudėtingose, moderniose turiu galvoje, kur didelė dalis yra paslaugų, nu ne Afrika, ta prasme. Darbo našumą būtent generuoja tvarka. Tai yra politikai galėtų sukurti labai daug darbo našumo. Teisingumo jausmas irgi generuoja našumą.
Netgi ir pajamų lygis adekvatus irgi generuoja našumą. Nes iš tiesų našumas nėra dabar jau, nu, kaip sakiau, taburetės. Tai šveicarų darbo našumas yra didesnis būtent todėl, kad tai yra tvarkingai sutvarkyta šalis, kur visi žino, ką jie veikia. Čia yra sunkiai pas... Ne taip, jis tiesiog jo netokia prasmė dabar. Tiesiog mūsų žmonės sukuria mažiau vertės ne todėl, kad jie blogiau dirba, bet ta prasme, blogiau dirba. Tiesiog jų darbas nevirsta tokia tiek prasmingų. Šitaip geras klausimas. Reikia sugalvoti, kaip čia jį taip... Aš galvoju atsakymą, žinau, bet žodžiais aš sugalvosiu atsakymą. Nu tai va, yra, prašau. Kai valstybė pinigų skolinasi, tai kaip nors įvartuojant tam kontekstui kažkas keičiasi ar ne? Žiūrint, ką jinai su jais daro, jeigu jinai pasiskolina ir padalina, tai kažkaip tai į BVP tada paklius. Nu, pavyzdžiui, pasiskolina ir padalina pensijoms, taip? Nu, visiems generuos BVP, ta prasme, kad tie žmonės pavers tuo savo gautus pinigus pirkiniais, taip? Bet čia, nu, toks... Bet tuo pačiu mes turėsime gražinti, tai dalį sukurto produkto mes atiduosime. Daro įtaką. Rodikliams statistiniam tai daro įtaką. Jeigu nesiskurto, ta prasme taip, va, tiksliai taip. Be abejo. Jeigu mes visai, gali būti ir neigiama, gali ir teigiama, bet aišku, daro įtaką. Jeigu mes visai nesiskolinsime, nu, čia lygiai analogiškai, kaip apie namų ūkius, kai kalbėjau, jūs kai klausė, taip dėl to. Tai aš sakau, kad jūs, jeigu jūs matote, kad jūs galite pasiskolinti ir ten įsigijate kažką, tai ir kažkam sukuriat produktą, tai natūralu jūsų vartojimas nuo taugo ir išlaidos auga. Tai, bet gražinti reikės, ateityje jūs tiesiog dalį pajamų atiduosite. Galiu pakomentuoti dėl snoro bankroto, pavyzdžiui, BVP. O ką lėda dar čia prie šito? O kodėl paprasčiausiai... Aš atsiprašau, kad nenuveikti. O kodėl paprasčiausiai neminusuoti paskolos į bendrą neįtraukti? Vat paskola yra, ją paskirsti. Suprantat, ką aš klausiu? Suprantu, bet... O kodėl paskolos valstybės neminusuoti į bendrą? Čia, žinote, čia iš tų klausimų, į kuriuos tas profesionalas atsakyti negali. Tiesiog jūs kitą sistemą turėtumėt sukurti. Bet tai čia logiškai. Ne, čia nelogiškai, čia kitaip. Suprantat, mes ne tai skaičiuojame. Mes skaičiuojame, realų sektorių, taip? Tai jeigu jūs pasiskolinote ir po to, tai... Čia, žinot, čia iš tų klausimų, kur... Lyg ir supranti, ko klausė, bet kaip pats... Aš dar ką nors sugalvosiu, grįžtu prie jūsų. Čia sugalvosiu dar, čia genialu buvo. Aha, dar ką... A, dėl snoro, prisimenu. Tiesiog taip gavau per galvą nuo to klausimo, kad taip, iš karto ir supratau, kad nežinau, ką sakyti. Ne. Geras klausimas, jis tiesiog suprantat, čia iš tos serijos, čia kai vaikai klausia, o kodėl? Tu sakai, todėl, o šitas kodėl? O kodėl vis dėl to mirksi žvaigždės? Nu sakai, čia eina ten, jeigu ką nors supranti, ten pra... O kodėl? Ir ant kokio septinto kodėl tu staiga supranti viskas? Tai čia jūs žinokit iš tos operos. Liktai viskas aišku, ne aš. Dėl snoro, kiek aš pastebėjau, atrodo, kad buvo tokia žinutė, kad 30-osiam BVP susitraukė, pradžioje buvo skaičius minimas didesnis, kad tas poveikis, bet aš manau, kad jis yra mažas, bankas nedidelis buvo. Kita vertus, kol kas galutinai neaišku, kuo tas baigsis. Aišku, jeigu kažkas ten prarado pinigus ir po kurio laiko jų negalės atgauti, tai negali suteikti tų paslaugų, tai čia yra toks, poveikis yra. Natūralu, bet jis kažkoks labai ypatingas negali būti ir ypatingai. Aišku, būtų gerokai didesnis, jeigu būtų didelis bankas. Nu tai čia šiuo atveju. Dar vienas bankas toks yra. Jeigu dabar su juo kas nors atsitiks, tai tada sudėjus norą ir dar šitą banką jau gali. Kiek aš pasiaiškinau, su tuo banku yra ramiau, nes jisai, kai jau paprašė sudėti pinigus, vertybinius popierius Lietuvą, tai jis jos ir čia laiko. Tai kol jis jos... kol jis juos čia laiko, tai jie ant akių, suprantat, tai nėra tokios grėsmės. Tai nereiškia, kad aš ten savo pinigus neščiau, bet kadangi čia, filmuoja, tai nesakysiu, bet jūs suprantate, apie ką eina kalba. Aš ten savo pinigų neneščiau, bet tai nereiškia, bet aš kiek žinau, man tai buvo pasakyta, aš netikrinau, bet man taip sakė, kompetentingi šaltiniai, kad vertybiniai popieriai guli Lietuvoje ir yra įdėmiai stebimi.
Tai kaip jie sugalvos, ką nors su jais daryti, prasme, jie ne Šveicarijoje. O ne Šveicarijoje toks mystinis daiktas, niekas nežino, kur tas yra. Tai aš manyčiau, kad čia tas noras nėra tokia didelė tragedija. Bet be abejo, nu, jeigu jūsų pinigai gulėtų snorė, taip ir jums reikėtų bankrutuoti, tai jūsų bankrotas turėtų neigiamą įtaką. Šiaip pramonininkų asociacija vienu metu aiškino, kad 14% Lietuvos įmonių dėl to atseit patyrė vienokių ar kitokių problemų. Man atrodo, skaičius padidintas, bet nu, nežinau. Ta žinia buvo pranešta turbūt sausio pradžioje. Pramonininkų asociacijos kažkoks taip pareigūnas. Bet ten nu, ta kompanija sėdi, kuri kovoja su snoro kreditoriais, tai ten visokių nemasi. Bet tiesiog nežinau, čia nėra jis kažkoks. Nu, o dabar tas klausimas generusis, nu nežinau. Antras generus klausimas, reikia sugalvoti. Sugalvos atsakymą Facebook'e parašysiu. Turėsiu ką galvoti, aha. Bet geras klausimas. Aha. Ne, aš nesakiau, kad ne per daug kito. Ne, taip tikrai nesakiau. Jeigu jūs pasiskolinat ir, pavyzdžiui, darote kokias nors didelės investicijas, tai nu be abejo, kad jūs tiesiog kūrėt produktą ir labai gali įtakoti. Tiesiogiai tai nėra sukabinta su nacionaliniam sąskaitom. Čia tiesiog truputį kita tema. Skolinimasis viduje turi savo trūkumų ir savo privalumų, skolinimas išorėje turi savo trūkumų ir savo privalumų. Viskas priklausys vėlgi nuo kainos. Valstybei kartais geriau pasiskolinti vidaus rinkoje, bet vyriausybė, nu Lietuvos vyriausybė neturi tokios galimybės jūsų nuinfliacinti paskolos, nu tiesiog. Nežinau. Žinot, turėčiau atsisėsti ir gerai pagalvot. Bus pliusų ir ten, ir ten. Bet aš tikrai nesakiau, kad neturi skolinimasis įtakos. Turi įtakos. Jeigu tu visai nesiskolinsi ir nieko nedarysi ir nieko nevartosi, nu, tai ironizuojant gali ir šiaip numirti. Taip, nu, tai skolinimasis turi įtaką. Čia vienas iš tų esminių klausimų, kiek skolintis, dėl ko labai ginčiasi nu, įvairių ideologinių krypčių nu, ekonomistai. Vieni sako, kad reikia pasiskolinti, užsukti ekonomiką ir jau tada ta skola lengviau grįž, nes kai jinai užsisuks, po to turės iš ko gražinti. O kiti sako, nesusiveržiam. Ir tai aš, mano galva, atsakymas yra per vidurį. Nes man atrodo, kad, pavyzdžiui, labai gerai, kad Kubilius subalansavo, taip? Ir iki tos vietos, kol nepradedi galvoti apie kainą, o tai reiškia išvaryti ištekliai, nuo sąmoningų midėjo lentelę, nuo ko galutinai ilgam laikotarpį 20-30 metų priklauso augimas, nuo darbo jėgos turimos, darbo našumo ir idėjų. Taip? Tai jeigu mes išmetėm vieną pagrindinių išteklių, aš, pavyzdžiui, vis nelabai suprantu, kaip mano kartai bus mokamos pensijos. Nes tiesiog elementariai nėra iš kur rasti žmonių, kurie tuos mokesčius sutemptų, tokius didelius. O mūsų labai daug, mano kartoj labai daug žmonių. Paskui vėl jie smarkiai sumažėja ir jie dar nykstantį mažėja. Tai reiškia, dabartinė ta senoji karta išeina, mūsų karta perina į pensiją, nėra kas moka pensijų. Ten statistiškai netgi labai nesaina. Žmogus, kai bus pensininkų, būsimų armijoje? Ne, nu jisai, aš ta prasme nenorėčiau labai kritikuoti, aš manau, kad nu teisingai, nu tu negali užmesti kažkokios nerealios skolos, nes tu prisidarysi tokių problemų, nu. Ką aišku, sako, jeigu nebūtų taip daręs, tai būtų čia Graikija. Gal čia irgi viskas yra truputėlį filosofijos. Jeigu kas, tai kas. Bet nuoširdžiai manau, kad apie kainą irgi visada reikia kalbėti. Nes tikrai nelabai aišku, kaip tos žmonės susigražinti. Lengviausia susigražinti, pavyzdžiui, mano kartos išvažiavusi žmogus, jis turi, nu, jis paprastai kažką tai turi, ten jo namai įtraukia, ten, nu, suprantate, o jaunas žmogus, o jeigu ten santoka kita, tu vaikai, jie, nu, tu įsiintegruoji ir žmonės yra, nu, ir tada. Airiai tokia problema turėjo, vienu metu baisiai didžiavosi, kad jau visi grįžo, dabar vėl, sako, važiuoja, nu, ir... Šiaip, iš tikrųjų, Lietuvos problema, kad ta ekonomika sugalvojau atsakymą. Sugalvojau, taip? Žinote, kai kalbi ir sugalvojau. Iš tikrųjų, logika yra tokia. Koks yra tikslas? Tai iš tikrųjų, ekonomisto tikslas turėtų būti ekonomikos tvarkymo tikslas būti. Ir, pavyzdžiui, tie patys šveicarai, jeigu ten jau apie to, nu, dėl to darbo našumo, kur čia irgi geras klausimas buvo. Iš tikrųjų, tikslas yra stabilumas. Kiek galint mažiau labai didelio augimo,
nes jis po to virsta kritimu ir kiek galint mažiau didelių nuosmukių. Tai reiškia, tu skolinėsi, kad tu kažkaip išbalansuotum, taip? Tai tu turi skolintis tiek, kad tu nepersiskolintum ir paskiau nevirstų tragediją, nes dabar tarp kitko skolinamės labai daug palyginus. Tai yra mūsų kreivės skolos auga taip gana staigiai, taip? Bet, pavyzdžiui, yra tokia svetainė, dukar, kas ten paspaudi, rodo, kaip skola didėja, didėja, didėja ir kiekvieną. Tai čia irgi yra absurdo šalis. Nu, nedidėtų, tai kas tada būtų, nu, neturėtumėm pinigų. Tai reiškia, diskusija turėtų vykti už kiek skolintis ir kokia, kad kiek galint tą ekonomiką labiau, nu, iš visų galų palaikyti, kad jinai funkcionuotų. Kitas dalykas, aš manau, kad šiuo metu truputėlį nelogiškai tas naujai sukurtas produktas pasiskirsto, nu, ką aš jums parodžiau, taip, nes čia yra aiškiai to vietoj skylė. Ir tie, kas neturi pajamų, jie ir skolintis negali, tada nebegali ratas funkcionuoti. Jeigu žmonės neturi pajamų, verslas neturi kam gaminti. Tai gal tada reikia vis dėlto kažkaip skolintis net vartojimui. Bet, tada, nu, suprantat, reikia atsisėsti ir pradėti galvot. Pati keiščiausia ir originaliausia idėja ekonominė, kurią aš girdėjau, buvo iš vieno puikaus ekonomisto, absoliučiai puikaus, kuris labai retai būna viešoje erdvėje, bet, nu, iš tiesų, mano galva yra vienas geriausių Lietuvos ekonomistų. Jis finansų ministerijoje vadovauja makroekonominės analizės skyrių. Tai aš girdėjau tokį jo neformalų pasakymą, aš tai sakė, aš dabar pirmų darbų padaryčiau kiekvienam, čia tau rasa patiks jo idėja, kiekvienam tėvui suteikčiau tiek balsų, kiek jis turi šeimoje vaikų. Grinai logika, nu, čia tai yra, bet jeigu, pavyzdžiui, šeimoje 5 vaikai, reiškia, šeima per rinkimus turi 6 balsus. Tėvelis mamytė ir tėveliai dar turi 4 balsus. Nes tada rinkimuose, nu, aišku, čia toks labai, nu kaip. Nes jiems reikia skolas atidavinėti. Ne tik, kad skolas reikės atidavinėti, tiesiog, kad, nu, balansuot visuomenę, nes jinai yra išsibalansavus. Čia ne pati emigracija yra tragedija. Tragedija yra, kad emigruoja jauni. Tai tu turi ant to užsimauna tragediją kartu, karto sugriuva. Visa socialinė sistema paremta kartų solidarumo principu. Aš, pavyzdžiui, apie jokią pensiją visiškai nesvarstau, aš turiu koncepciją, kaip gyventi šitoj šaly. Ir jinai neparemta sodra. Ne todėl, kad aš sodra netikėčiau, aš tiesiog nematau, kur tie žmonės, kiek jie gali mokesčių mokyti. Mūsų tarp kitko samdomų darbuotojų, ten toliau yra lentelis, yra labai dideli mokesčiai. Aš galiu jums parodyti. Jeigu kam įdomu, čia to yra, su labai dideli mokesčiai. Va, pajamų paskirstimo problemų, šitą aš jums pasakoju. Va, santykinė mokesčių našta. Nu, vat galite pasižiūrėti. Čia yra oficialų skaičiukai, aš jos gavau finansų ministerijai. Vat kiekvienais metais, žiūrėkite, darbas gauna, va žiūrėkite, 2006 metais samdomi darbuotojai gauna 57% čia visų pajamų, čia tų pajamų, kurios apmokestimos, čia truputėlį kitaip susvita, o mokesčių sumoka 87, o va pavyzdžiui, verslo liūdimai 15% pajamų, mokesčių 3,5, taip? Jeigu mūsų šalikas nors pradėtų žiūrėti, ir pažiūrėkit, visą laiką, matot? Ir šitose grafose kapitalas ir individualistas, čia yra, šito vietoje yra įdėti dividendai, čia jau yra asmeninis pajamos, nu, nebe visos ūkio, bet asmeninis. Tai čia tose apatinėse grafose yra 1000 litų, o virštiniai grafo yra 1500. Tai nuo 1500 nuima viską, o šitie pačioje iki 2009 metų, už ką aš mirtinai dėkinga Kubiliui, kad pradėjo šitą problemą kelti. Patinka ar nepatinka, ten visiems gariūnam, čia jų problemos. Bet jiegi net nemokėjo sodros. Aš niekad nepamiršiu, kai atsisėda Mamontovas televizorių, išsidrėbė 2009 metų pradžioje, turiu savo kompiuterėje tą filmą. Ir pareiškė, aš nenoriu mokėti sodros, mano tėvų pensija labai maža. Jūs pažiūrėkit kiek, palauk, tu nemoki pensijos. Ir tiem žmonėms, kurie gauna 1500, tu griežtu veidu sakai, ei, jūs mokat mažai. Nepakankamai daug, bet aš tame nedalyvauju. Nu, tai ar tas žmogus masto? Nu, ta prasme, o atrodo tokis intelektualas. Nu, tada aš turiu labai keistą nuomonę. Arba, pavyzdžiui, nesenai irgi su vienu veikėju šnekėjusi. Nu, tiesa, buvo biškinė tamstovėje kaviniai, tai nesakysiu pavardės. Nes, nu, gal žmogus tiesiog išsiblaivintų ir kitaip. Bet jo logika buvo tokia. Kokia gali būti mokesčiai? Aš sakė, niekaip nesuprantu. Kažkodėl man sako iš mokesčių inspekcijos, kad aš turiu būti PVM mokėtoju. Aš nesuprantu, kas tas yra. Aš nenoriu mokėtų mokesčių. Jeigu jam sako, kad jis turi būti PVM mokėtų, reiškia, jis per metus sudirba 100 000. Taip, virš 100 000. Ir jam atrodo. Ne, nu apyvartą, nu bet tarkim. Ten ir uždirba daug. Ten rezultatas bus irgi neblogas.
ir jis nenori. Jeigu nieko negamina, o paslaugas. Tai, dainuoja iš tikrųjų. Tai nebus apyvarta. Čia, ne, čia suprantinė, čia ne, ne tas sektorius. Žodžiu, tai nesakau, kad jis ten tų pinigų nevertas ar ką, bet, nu, tiesiog, nu. Nu, bet tikrai, sakau, buvo labai neblaigus, tai nenoriu laidėti. O šitą, ir ne viešai sakė. O Mamontovas sakė viešai laidoje, pas kurį sėdėjo labai kažkaip ypatingai patogiai atsisėdo fotelį ir paaiškino, kad jam šitas šalis nepatinka, nes jo tėvų pensija per maža ir dėl to jis jos nenori mokėti. Visai. Nu, aš nežinau, kokia logika, bet supranti, Rasa. Nu, kokia logika. Ir šita lentelė yra tokia pamokanti. Čia daugiau tokių linksmų lentelių yra. Va, pavyzdžiui, irgi galite pažiūrėti, kokie mokesčių tarifai kam priskirti. Efektyvus mokesčių tarifas, kiek jie iš tikrųjų sumoka. Taip? Čia tarp kitko irgi iš nacionalinių sąskaitų visą tai išvedama. Nacionalinės sąskaitos labai daug dalykų gali papasakoti. Žiūrėkite, čia yra 8 metais. Nu, aš dabar turiu skaičius, bet jos reikia kitaip jau sudėtingiau skaičiuoti. Bendras tarifas, tada žmonės mokėjo samdomi darbuotojai 24%. Tai vat, bet buvo didesnis ir daugelis, ir visi turėjo neapmokestinamą minimą, visi, kurio dabar nebeturi. Tai iš tikrųjų bendras tarifas buvo apie 15, bet pavyzdžiui, su verslo liudimais, a, čia jų netgi nėra, verslo liudimai pas mus niekada neturėjo tarifo didesnio negu 1,2. Ne, čia neįdėjau. Galėsiu kada papasakoti apie tos mokesčius, kokius ten skaičius esu surankėjus. Bet pavyzdžiui, pas mus Lietuvoje labai sudėtinga išsiaiškinti iš tikrųjų žmonių pajamas. Niekas net nesistengia to daryti. Tiesiog yra daroma, nedaroma statistika, kuri atspindėtų realią struktūrą šeimų. Nes, pavyzdžiui, atskirai suskaičiuoja samdomo darbo pajamas ir atskirai suskaičiuoja verslo kilmės pajamas. O jeigu tas pats asmuo gauna tokių ir tokių, taip, nu ir rezultatais gali gauti iš viso daug. Jis pasidaro tarsi toks 3 kartus po nedaug, neturtingas. Bet kai 3 kartus po nedaug, ant vieno, nu, jau pasidaro visai nieko. Ir dėl to, pavyzdžiui, kai pradeda aiškinti apie progresinius mokesčius. Nu, čia jau ir aišku, su tais progresinės mokesčiais tai visiškas anekdotas. Čia kažkaip jie jos bando parodyti kaip kažkokį dėsnį. Tai nėra tokio dėsnio. Tai iš tikrųjų, progresiniai mokesčiai visas pajamas reikia sudėti. Taip, nu, vat, pavyzdžiui, su tais pačiais pensininkais. Ten iš tiesų mes su Rasa buvom vienoj laidoj, kurią rodės. Eilinis absurdas, sėdit pensininkai, įkyriai ir nuobodžiai verkia, kaip juos skriaudžia ir kaip jiems yra, kaip ten. Jie neoriai gyvena. Jiems net, nes kažkas pasimė. Nu, paskui jinai tiesiog rado pavyzdį, Maldeikienė visada nemokamai gyveno. Nu, čia jau buvo pateiktas kaip esminis pavyzdys, kažkas pasimė. Nesakė, kad aš pasimėjau, tik aš šiaip nemokamai gyvenu. Bet esmė yra tokia, nu vėlgi negali kaltinti, žmonės tokia elementariai nesupranta. Aš tiesiog savokos orus gyvenimas irgi nesuprantu, bet kai tu bandai pradėti aiškinti, kad palaukite, yra sluoksniai, kuriems 1000 kartų blogiau, bedarbiai, dar kažkas, sakė, tas mūsų nejaudina, atiduokite mūsų pinigus, mes, sako, svetimų nenorim. Nu, čia visai be jumoro, taip, taip, mes svetimų nenorim. Čia, žinokit, ne tai, atiduokit mūsų pinigus. Dėl to ir sakau, kad yra, dėl to ir to vyro pasiūlymas buvo duot vaikų balsą tėvams, nu, kad jie, nu, kad... Čia kaip akcija. Kas? Kiek turėjau? Tai. Kiek tu gavai tų balsų, nes tu ta prasme, kaip atstovas gauni tos balsus. Nu, aš nežinau, turbūt tokios praktikos niekas nebuvo. Bet jisai sakė, aš tai visiškai rimtai kalbu, nes sakė, aš matau skaičius, tai aš irgi tam galiu pasakyti, čia visai rimtai. Ir dabar šita minė ateis ir sakė. Ir kaip aš tik pradėjau kalbėti, kad atkreipti dėmesį, disbalansas yra, jaunimo pusėje nėra nei turto, jie net užsakyti neturi ką, jie iš vis neturi kaip gyventi. O neturi ir nekilnojamą turtą, ir kiekgi ten visko. Aš jiems pasakiau, sakau, jūs pažiūrėkite, jūs gaunate dargi, sakau, visas nemokami vaistai. Tai irgi kainuoja, nes, sako, nemokami, kompensuojami. Nu, kus, jiems priklauso, nes valstybė. Tai jos kelis kart klausė, vat ir Rasa klausė, sako, tai kas atiduoda? Tai valstybė, sako, tegul atiduoda. Tai sako, tai kas ta valstybė? Tai ką, sako, jūs nežinot, kas valstybė, panašiai tokia diskusija. Valstybė tegul atiduoja. Nu, konstitucinis teismas irgi panašius sprendimus rašo. Priklauso.
Bet ten kultiesiai pasako, iš ko atimti, taip, iš ko atimti, nes nu tikrai tada pasidaro. Ir mes kažkaip įklimsime. O galiu dar paklausti, ten kur buvo balapavaimus, buvo išskistytos prie darbuotojų dalies, verslo dalies ir procedariai. Aha. Čia, žiūrint, kokiu tu supjaustysi, jeigu tu supjaustai šitą, žiūrint, kaip tu supjaustysi, išlaidose bus vienoje vietoje, pajamose kitoj. Atiduodu. Dėkis. Taip, taip, taip. Nu, va, čia tiesiog priklausys nuo supjaustymo. Aš tau atskirai gal pabandysiu paaiškinti. Nu, tai va, nu, tai tada aš manau, kad jūs ką nors naujo sužinojot, tikiuosi. Tai kitą kartą vėl ką nors papasakosiu. Visą gerą. Sėkmės.